Ar žinote, kas buvo pirmasis lietuvis užkopęs į Egipto piramidės viršūnę ir kodėl lietuviai taip mėgsta šaltibarščius? Apie šiuos ir kitus intriguojančius faktus jūs sužinosite virtualios Lietuvos istorijos svetainėje ldkistorija.lt. Šis projektas, netradiciškai pristatantis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikotarpį, yra sukurtas ES struktūrinių fondų dėka. Kaip sako šio projekto vadovas, čia rasite tai, ko nerastumėte mokykliniuose vadovėliuose ar net moksliniuose darbuose. Projektas virtuali istorinė Lietuva, Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra sudarytas iš tokių dviejų svarbiausių dalių. Viena dalis buvo Vilniaus universiteto Lelevelio kolekcijos žemėlapio skaitmeninimas. Kita dalis buvo, ir šita dalis galbūt pareikalavo daugiausia tokių intelektualinių pastangų, tas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės papasakojimas 700 tokių trumpų tekstų. Iš tikrųjų, manau, kad tai yra toks projektas, kuris labai greitai ir labai aiškiai pateikia vaizdą labai įvairų Lietuvos istorijos, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijos. Tokį vaizdą, kokią mes nesitikėjome pamatyti. Jis toks įvairus ir toks spalvotas ir toks įvairialypis, kurio matyti daugelis skaitytojų netgi arba vartotojų šito puslapio negalėjo tikėtis. Šiandieną virtualios Lietuvos istorijos svetainėje jūs rasite daugiau kaip 700 animuotų ir tekstinių pasakojimų. Tad pajauskite ir jūs ES struktūrinių fondų teikiamą naudą apsilankę šioje svetainėje ir susipažinę su unikaliais istoriniais eksponatais.